Ačiū pirmininkė. Tai, ką Rusija išdirbinėja savo jūroje, yra agresijos prieš Ukrainą tąsa. Dėl Rusijos veiksmų Kerčės sąsiauryje nuostolius patyrė ne tik ES valstybių narių, Rumunijos, Bulgarijos ir kitų, bet ir Turkijos laivai. Tai Rusijos vykdoma jūrų blokada, kurios tikslas - sukelti dar didesnį įtampą regione, be to ir dar didesnių ekonominių nuostolių Ukrainai. Mariupolio ir Berdiansko uostai - du pagrindiniai Ukrainos plieno ir grūdų eksporto uostai Azovo jūroje. Jų patiriami nuostoliai yra milžiniški. Ukraina svarsto nutraukti nuo 2003 metų galiojantį dvišalį susitarimą su Rusija dėl Azovo jūros statuso ir naudojimo, nes šis susitarimas dėl mūsų svarstomų Rusijos veiksmų nebetenka prasmės. Tuomet galiotų tarptautinė jūrų teisė, o mes ES turėtume užtikrinti jos reikalavimų laikymasi, jei ne sankcijos Rusijai, dar griežtesnės negu iki šiol. Turėtume skirti daugiau dėmesio tam regionui ir Azovo jūros militarizavimui. Ačiū.